Labadiena, gerbiami žiūrovai. Su jumis vėl kelionių kompasas ir aš, Gerimantas Statinis. Šiandieną mūsų laidos tema Prienų kraštas. O mūsų svečias, Prienų savivaldybės meras Alvydas Vaicekauskas. Sveiki, gerbiamas Alvydai. Labai malonu, kad rado tokią šaltą žiemos dieną atvykti. Gražią dieną atvykti iš Prienų į Vilnių. Na, Prienai. Na tai ir pradėkim tada gal, kuo tie Prienai, kas sakyčiau, kokie trys yra objektai, kurį mes pamatę galėtumėm pasakyti, o tai čia Prienų kraštas yra. Ar galėtumėt išvardinti tokius tris objektus? Išskirtinius, taip. Na, Prienų kraštovaizdis geriausiai atsiskleidžia, kai pakyli lėktuvu, sklandytuvu, Nemuno kilpos. Tai na, tikrai nepakartojami vaizdai gali suprasti tik tas, kuris tą taip. Išvydęs. Lepelionių piliakalnis, vadinamas Napoleono kepurė. Irgi labai toks jau kai jau, o tai turbūt vienintelis taip. Toksai, kuris Lietuvoje, Napoleono kepurė, tai jau žinome, Prienų. Na, Stakliškės dar Stakliškė. Taip pat irgi sakyčiau. Midus. Balbieriškio atodanga. Tarp kitko, apie visai nesenai buvo išleista praėjusiais metais, turbūt Prienų kraštas iš praeities, kaip ten iš praeities į... Tuoj mes atsidarysim, pasižiūrėsim, kaip ten ta vadinasi knyga. Ir tos knygos autorius yra... Taip, tuoj pasižiūrėsim mes. Tik tai nelabai taip greitai gaunosi. Ir ta knyga buvo praeitais metais, ar ne, taip, pastatyta? Taip. Ir vienu žodžiu, ant tos knygos yra senoji, man atrodo, Balbieriškio bažnyčia, ar ne? Neprisimenu. Jau suklys. Aha. Jau yra naujoji bažnyčia, tai... Jo, tai vat kas ir įdomiausiai. Stanislavo Sajausko knyga, taip. Prienų kraštas iš praeities į dabartį. Jo, ir ten kaip vat simboliška, reiškia, nufotografuota tas, reiškia senuoji tą bažnyčią, o jinai vis dėlto sudegė. Bet stebuklingai prisikėlė, vis naujų jau. Ir tas pas pavadinimas iš praeities į dabartį. Va, tai labai sakyčiau, na, gražu, kad apie jūsų kraštą tikrai. O apie patį Stanislavą, ar kas tas autorius yra? Ne labai daug galėčiau papasakot, nes tas pristatymas vyko, jis muziejui gana trumpai, nesu asmeniškai pažįstamas kaip su kai kuriais mūsų kraštiečiais, tai aišku džiaugiamės tos knygos pristatymu, bet detaliai papasakot negalėčiau. Ten tikrai išskirtinė užima vieta ir būtent žmonės ir iš jūsų krašto yra, pasižiūrėjau, kilę labai daug ir dvasininkų ir tarkim ir akto ir signatarų, Staugaitis, Matulionis Teofilius, kardinolas Vincentas Latkevičius, Tamkevičius Sigitas, Mykolas Krupavičius. Keturakis. Balbieriškio. Jo, ir oi, čia daug, dar žiūriu, tikrai tokių garsių žmonių. Ir Maceina netgi, Marcinkevičius. Ir svarbiausiai taip, kadangi kelionių kompasas jūsų vat priėmė prie Mato Šalčios. Iš tiesų, priminsiu mūsų žiūrovams, kad Prienų rajone Klebiškio, ar kokia ten, kaip ten visas adresas ten mane. Yra išlaužo seniūnijoje, išlaužo. Čiudiškių kaime. Mato Šalčiaus garsaus tarpukario keliautojo, vieno iš tokių lietuvių kelionių žurnalistikos pradininko, būtent tėviškė. Ir yra gražus koplystulpis prie to namo, ir ten, ir iš ten kartais, ir minėjimai visokie būna, bet ir iš ten kartais pravažiuoja ir ekspedicijos, kurios leidžiasi ir aplink pasaulyje, į tolimus kraštus. Tai va, tai yra svarbu. Kodėl aš tai sakau, mėly žiūrovai? Todėl, kad Prienų rajono savivaldybė praėjusiais metais nusprendė tarybą mecenuoti Lietuvos žurnalistų sąjungos įsteigtą Mato Šalčiaus premiją. Ir praėjusiais metais taip ir gavo premiją jūsų kraštietė, Ona Nosevičienė, kelionės ir pramogos žurnalo redaktorė. Tai smagu, kad jūsų kraštiečiai yra ne tik rašytojai, bet ir žurnalistai keliautojai. Taip. Na gerai, gerbiamas Alvydai.
Žinau, kad pasižiūrėjau ten truputėlį jūsų šitą puslapį, jūs irgi dabar tokį konkursą, irgi ne konkursą, apdovanojimą, dėkingumas nominacijas turit. Kelint, čia pirmi metai ar... Ne, šitą nominaciją mes įsteigėm 2007 metais, mano kadencijos pirmaisiais metais. Aha, tai labai gražu. Ir gyvuoja ir džiaugiamės šitą nominaciją, nes iš tikrųjų šitam krašte, mūsų krašte, yra daug žmonių, kuriuos verta pagerbti, atrasti. Nes... Ir dabar labai gražios tokios metų šviesuolis, metų poelgis, už savanorystę, už pieninimo vardo garsinimą, už gyvenimo pasiekimus, už indėlį priedo krašto ekonomikos augimą. Ar turite tų verslininkų tokių, kurie jūsų tą ekonomiką kelia? Šiaip didelių verslo įmonių mes neturim, didžiausioje įmonėje darbuojasi virš 200 darbuotojų. Daugiau mažos įmonės pas mus supa, na, dar be įmonių pas mus nemažai žmonių užsiima ir žemės ūkių, nes nuo tas kraštas, kuris nuo Marijampolės, Veiverių kraštas, prie Prienų, gana neblogo žemės ir palanku ūkininkauti. O verslo, tai vyrauja, aišku, ir prekyba, paslaugos, na, iš verslo įmonių galėčiau paminėti, na, mūsų statybinę organizaciją Rūdupis, kuri beje didžiausia, dar yra tokia garsi visoje Lietuvoje, ne tik Lietuvoje, Doleta, langų, medinių langų įmonė, kuri gamina įvairių... Pačiuose Prienuose? Jezne. Aš kalbu apie taip, mūsų savivaldybės kraštą. Taip, kraštas 9 seniūnijos. Dar turim ir... Turim įmonėlę, kuri užsiima, kuri aptarnauja bitininkus, vilara, gaminavilius, ten įvairios reikmenis, irgi gana garsi, turi ten įvairių mini įrangų, kurios domina ne tik Lietuvos, bet ir užsienio, kai kuriuos bitininkus. Na ir pats midus, kurio produkcija, na, irgi tiekiama į daug šalių pasiekia. Ir visuomet, kai važiuojame į svečius kažkur tai, kad ir mes vat leidomės aplink pasaulį, vis tiek pasiemam būtinai kažkur tai midaus lietuviško. Taip. Į kelionę kaip suvenyrą ir. Žiūriu į lankytinas objektus jūsų rajone. Na, nemažai jų iš tiesų ir yra tokių išskirtinių, tarkim, kaip, na, Šilaboto Davotkinas, turbūt Lietuvoje tokio nelabai kažkur. Man tai atrodo, kad vienintelis. Vienintelis. Taip. Trumpai apie tą Davotkiną. Tai kas ten buvo? Ten buvo ir sovietmečių, gyveno davatkėlės, religingos moterys. Kurios ruoždavo ir vaikučius. Vaikus ruoždavo pirmai komunijai. Na, tiesiog... Kartais tuos vaikučius, kuriems sunkiau gyventi, ten priglausdavo, globodavo. Na ir išlikę nuo to meto kuklios patalpos. Bet sovietmečių valdžia žinojo apie tai ar ne? Žinojo, bet ten atokiai, truputį nepačiam Šilavote ir na, žmonės mūsų... tolerantiškai, sakyčiau, jie taip. Ir valdžia turbūt buvo tokia geranoriška, jinai lyg ir... Valdžia buvo įvairi, kai kurie iš tiesų suprato, kad ta okupacinė valdžia laikina laukė. Skundų nebuvo, ir dėl to jau taip drastiškai nesielgė. Ir išlikė, ir dabar labai populiari vieta. Tikrai taip. Ten susirenka dailininkai, vyksta įvairūs plenerai, dailininkai, tarp kitko, na, visi tokie kūrėjai, menininkai mėgsta tą vietą ten tokią. Ir kažkas su poezija dar būna, ar ne? Ir su poezija, ir skaitimai būna. Nors poezijos skaitimų mes turim ne vieną vietą, kur vyksta ir su Mykolaičio Putino tėviškę, ir Marcinkevičiaus Justino tėviškę. Ir pati Justino Marcinkevičiaus biblioteka, kuri tikrai irgi dabar sulaukia labai daug dėmesio. Ir turite aukščiausią medį, ir dabar skaitau, ar ne, Lietuvos aukščiausias medis. Taip. Maumedis 46 metrai, taip. 150 metų senumo. Tai dabar jau, o palaukit, dabar Punios ta kilpa priklauso jums ar ne Prienų rajonui? Punios pats tas...
Šilas. Mes ribojamės su Alytaus rajonu. A, ir, ten Alytaus. Taip, prie, Alytaus. Pati Punia yra Alytaus. Nes ta aukščiausia eglė, man atrodo, jau nebėra jos. Jau nebėra. Jau taip, dėl to taip, jūsų maumedis aukščiausias. Taip. Aha, na, va. Na ir turim ąžuolą, vieną iš gražiausių, vieną iš... Kaip jis vadinasi dabar, žiūrau? Net dabar Stakliškių seniūnijoje yra... Va, man pavadinimas įstrigo. Nieko prisiminsim, taip, žiūriu. Jis tikrai turi būti visose paieškose. Tai vėveriai, atsiprašau, piliakalnį. Nu, matyt, tiek to. Bet žiūriu, tik vienintelis dvaras yra jūsų rajone. Yra daug Šegirės dvaras, Pakonio seniūnijoje. Ir aš nebuvęs. A čia šalia jūsų? Taip, galėsiu. Nesu buvęs, įsivaizduojat, šitam dvare nesu buvęs. Na, bet visur. Tik tiek, kad jis, na, privatus. Privatus. Kad patekti į vidų reikia iš anksto susitart su šeimininku, bet pavyksta susitart ir... Tikrai labai daug investuota, gražus, graži aplinka, verta. Ir turite dar aerodromą? Tai pociūnus, aerodromą, tai man atrodo visi, kurie mėgsta aviaciją, kurie paskraido, sklando, kurie mėgsta parašiutą. Mačiau nuotraukoj su parašiutu... Esate šokęs? Esu, na, turėjau tokį iššūkį savo prieš keletą metų ir esu šokęs. Armijoje neteko šokti? Ne, aš, kadangi studijavau armijoje, man neteko, neteko būti, gavau karininko laipsnį ir, nu, tai sakau, ir išvengiau tos sovietinės armijos. Va, tai pociūna iš ties unikali vieta, vienas iš patraukliausių aerodromų, sklandymo bazių, turbūt ne tik Lietuvoje, bet ir Pabaltijai, kur vyksta pasaulio, Europos sklandymo čempionatai. Jau net negalėčiau išvardinti, kiek jų buvo ir susirenka visi iš viso pasaulio sklandymo mėgėjai, na, tokio unikalaus sporto, hobio mėgėjai. Tikrai taip, aš dabar... Na ir pociūnuose turim sklandytuvų gamyklą, kuri irgi vienintelė Lietuvoje ir turbūt vienintelė Pabaltijai. Ir štai, dabar gamina sklandytuvus, na, tuos ir lakus. Ir tai, manau, dabar... sklandytuvai irgi vienas iš Prienų krašto, sakyčiau, tokių... Neatsitiktinai į Prienus įvažiuojant nuo Kauno pusės, atsitinka lėktuvėlis sankryžoje. Tai va, čia toks simbolis, nes su sklandymu daug kas susiję. Tikrai buvo ta, aišku, gamykla didelė, garsi, dabar jos pajėgumai mažesni, bet daug tokių kūrybingų, na, žmonių dėl to įsikūrė Prienuose. Tikrai taip. Na, teko ne kartą būti dėl to ir pakvečiu vis svečius. Iš tikrųjų, jūsų, na, vienu žodžiu, rajonas, jūsų kraštas toksai išskirtinis, sakyčiau, nes tai mane tai pirmiausia labai tai traukia ir domina dėl Mato Šalčiaus. Tačiau ir tikrai, va, tai kaip ir Davatkynas, ir toks ir Balbieriškis, ir tos atodangos ten, ir tokių tikrai yra tikrai unikalių. Ir tai, kad yra, na, kur kali važiuoji, pravažiuoji, na, vidury Lietuvos, tarkim, taip, nu, sakykim, nu, ne visiškai, bet taip nėra, kad kažkur tai Zarasai, kažkur tai, kur retai kada parvažiuoji. Prienai, apskritai, Prienų rajonas yra geroji geografiniai. Geroji geografiniai. Vietoj tarp Kauno, Vilniaus irgi netoli, ir Marijampolė, Alytus, ir dėl to, na, neišvengiamai turi pravažiuoti daugelis mūsų žmonių pro mūsų kraštą. Ir, taip, o taip. Sustoti yra... Kur ir tikrai tų vietų... O žinot, ko pasigendu? Pasigendu, taip, vat laivybos, vat Prienuose. Ir mes pasigendam laivybos. Jo. Ir, na, turim tokią viltį, ne, aišku, laivybą atgaivinti gal ne vienų prieniečių čia reiktų pastangų ir yra tos pastangos. O sakykite, nuo Druskininkų Birštono niekados nekursavo iki jūsų ten kažkaip tai laivaitė, ne? Anksčiau ta laivyba Nemunu buvo labiau išplėtusi, bet dėl hidroelektrinės pastatytos, dėl sulėtėjusios srovės, Nemunas yra uždumblėjęs ir link Kauno yra daug tokių seklių vietų,
Tai čia mes susitikę buvom, buvom kaimininių savivaldybių merai ir su, su laivybos iniciatoriais. Tai ir sutarėm, kad savivaldybės pasiruošia visą infrastruktūrą pritaikyti laivybai, kuri ant kranto, kuri, na, o vidaus kelių, vidaus vandenų direkcija, berods toks pavadinimas. Taip, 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 taip yra. Jie turėtų pasirūpinti Nemuno vagos gilinimu. Nu jo, čia jau... Ir laivybą, aš galvoju, perspektyva tikrai gera. Na, mes tik tai retkarčiais pabandom. Nu, mačiau nacionalinės ekspedicijos metu, čia prieš metus, ar kiek ten, prieš kelis metus. Mes ten kartais pasisamdom, tų laivelių yra Birštone, pačių, kurie... O kiek kilometrų nuo, nuo Prienų iki Birštono, tarkim, ar šiaip upė? Upė, tai nemaža kilpa, tikrai. Ai, net kilpa neskaičiavau, susidaro, negalėčiau pasakyti, bet ja. Keliasdešimt kilometrų. A, nu, tada, ne taip jau. O tiesiai tai 6 kilometrai ten. Mums visai, va, visai. Matot kaip, bet būtų kilpa įdomiau plaukti. Taip, ir, jeigu, tarkim, na, sujungti... Tokios užuomazgos yra. Mus, pavyzdžiui, mokytojų diena būna, tai mes yra rungtys tarp gimnazijų, tarp mokyklų, jie ten, bet tai čia valtim, tokiom didesnėm vikingų valtim plaukioje. Na ir jau ta tradicija irgi, bene, tuoj bus 10 metų turbūt, kai vyksta. Bet va, tos mažos laivybos tikrai norim ir mes net pasirengę ir verslą šiek tiek paskatinti, dotuoti, galvojam, kad jis atsiras. Atsiras dar ir dėl to, kad Prienuose dabar darom daug projektų, kurie gerokai padidins patrauklumą Prienų. Nes, na, viski, tik, kaip aš minėjau, visai šalia Birštono, mes esam susijungę dviračių taku ir tuos dviračių takus ketinam pratesti, atidengti kai kurias vietas, kurios mažai žinomos Prienų. Jas gal žino tik tai tie žygeiviai, kurie pastaruojusius kelis metus žygiavo Prienų, Birštono, Nemuno kilpų regioninio parko teritorijoje, čia link Harmoni parko į Birštoną, trenkturą organizuoja žygeiviai, jie pamėgo. Čia buvo studijoje organizatoriai. Mus, ir manau, ir šiais metais bus jau yra sutarta Liepos mėnesį žygis, kviečiame apsilankyti. Tikrai populiarus pastaruoju metu toks laisvalaikio praleidimas. Tai dėl to mes vat, bežygiuodami pamatom, kad dar daug vietų mūsų netvertų turistam. Tų taip. Nemuno vietų, link Balbieriškio, Naravai, ten esam vėlgi kelios savivaldybės susitarę, kad sujungsim dviračių takais. Tikrai, Alytaus miestas, Alytaus rajonas, Birštonas, Priena ir Harmoni parkas. Va, dar Harmoni parką dar nepaminėjau. Ir neįtikėtina, manau, kad ta vieta bus labai patraukli. Jo, kadangi aš iš savo patirties važiavome su paspirtukais per visą Lietuvą, link Pajūrio, čia prieš keletą metų ir tas mūsų buvo pateko tas rekordas į Lietuvos rekordų knygą, kaip ilgiausia su paspirtukais, nuvažiuotas atstumas. Ir, žinot, viskas iki Prienų ten davažiavom, viskas ten gražu, ten nuo Birštono, ne mano žodžių pato. Ir nuo Prienų į Kauną mes pasukom. Ir ten tas kelias ir jau... Strigot, ir nu, ne tiek strigom, bet buvo strioko tik tai, kad kokia mašina nenumuštų. Kelias euras, va ten labai irgi norėtųsi kažkokio tai kažkokio... Šiaip dėl to kelio, tai... Ne dėl to, kad kelias geresnis būtų, kad dviračių į Kauną va, paleisti. Tai ir problema yra dėl to, kad kelias labai intensyvus, kelias taip, senas, intensyvus, avaringas, jau. Nesaugu. Tai pastaruoju metu daug mes čia bendraujam ir su valdžios institucijom, bandom pasiekti, kad būtų atnaujintas tas kelias ir aišku, tada... dabar rekonstruojant kelius daug kur įrenginėjami pėsčiųjų dviračių. Tarp. Taip, tikrai taip. Va, tai... Skatinti tą dviračių turizmą būtų labai tikrai prasminga. Irgi visiškai, kas čia nei 30 km nėra iki Kauno, tai čia galima pasiekti ir su dviračiu. Mėgstamiausia jūsų citata, nėra nepadaromų darbų. Ar taip. Tikrai jau taip ir būna? Taip, aš tai mėgstu iškelti tokius didesnius iššūkius, kartais atrodo neįveikiamus, nes jeigu jų neturi, tai kažkaip
neturi kur tobulėti, užsispirt, valios pastangų įdėti, kad kažką padaryt. Mhm. Tai aš turiu daug pavyzdžių į savo praktinės veiklos, esu dar ir ūkio, didelio ūkininko ūkio šeimininkas. Va, kaip, tai jo, jo. Ir ūkį kurdamas, žinau, kad atrodė prieš keliasdešimt metų, atrodė, kad ką aš dabar turiu fantastiką. Lygiai taip pat Prienuose, jeigu mes eksponavom dar ir prieš metus kai kuriuos projektus, tai gyventojai iš mūsų pašaipiai kartai žiūrėdavo Vasiukų projektai. Nu, pavyzdį vieną kokį pateikti. Tai ir Martyšiaus atnaujinta gatvė, kuri daug kam... Čia pro muziejų, kur eina? Pro muziejų, kur link Marijampolės, kur visą vasarą daug kas keiksnojo mus, kad uždaryti Prienai, kad kamščiai Prienuose. Dabar jau jie atnaujinta. Sukiužusi tokia susmukusi autobusų stotis. Bet atsidengė gražiai tenais grindinys berodo akmenų truputėlį. Na, atsidengė, mes to grindinio kažkiek pasilikom. Pasiliko tokia kaip eksponatų. Va, autobusų stotį atnaujinom. Na ir vienas toks daugiausia aistrų tiesiog tikėtinai, kai kurie žmonės netikėjo stadiono mikrorajone erdvės sutvarkymas. Jau jis prasidėjo, jis galima sakyti įpusėjo, dabar jau žmonės taip nesako, jau dabar laukia pabaigos, kada galės mėgautis tą gražią tokią erdvę. Kai buvo konferencija, kažkokia kalba buvo, kada priminsiu mūsų žiūrovams, kad Prienuose caro laikais turbūt ar buvo didžiausias turbūt Lietuvoje bravoras taip. Šopeno, ne? Ar Šopeno, kaip ten į tai ten tiksliai? Ar ne Šopeno? Ne Šopeno, žydo vėl užstrigo man tas pavadimas. Irgi žydas buvo Šopenas. Taip. O yra jo. Bet vienu žodžiu didžiausias, vienas iš didžiausių bravorų, kurie... Jo statinių, kai jis karo metais buvo sugriautas. Karo metais buvo sugriautas. Ir alus buvo netgi tiekiamas į Peterburgą, net į Maskvą kažkur tai iš... sukas irgi čia, ne, tiek to, čia ne mūsų laidos tema apie alų, tačiau, bet bravoras vis dėlto įdomus, kadangi... Bravoro vienas, neišliko. Neišliko, ir dabar toje vietoje yra policija. Taip, naudojasi šaudykla. Šaudykla, tuose Rusiuose gal? Taip, Rusiuose ten yra. Aha, na, viskas tai, aišku. Na, kadangi teko nesenai važiuoti pro jūsų... pasipošusi dar jau naujametinė, naujų metų proga, su besmegeniai tokie unikalūs. Nusifotografuoti teko. Teko nusifotografuoti netgi su vienu tokiu labai išradingai. O kas čia organizavo šitą tą visą parodą? Čia idėja buvo kultūros centro vienos iš darbuotojų jaunos, Robertos Ažukaitės, ta besmegenių konkursas, jis prasidėjo praeitais metais. Tai jau ne praeitais, jau 17 metais šių ir 18 metų senų besmegenių jau antrasis buvo. Va, tai, na, tų idėjų yra. Šių metų pagrindinė idėja, aišku, besmegenius gaminti iš atliekų. Tikrai jo. Taip, tai, na, tokių labai, labai, labai kūrybingų yra žmonių ir įdomių idėjų. O kai važiuoji iš karto per tiltą nuo Birštono ir kairiai pusėje, kur Malūnas buvo, ten, kas koks jau dabar priminkit likimas, ten viešbutis ar ne viešbutis? Ten paskutiniu metu buvo viešbutis, šalia jo įsikūręs regioninis parkas, aha. Tas viešbutis priklausė kurį laiką aplinkos ministerijai, dabar mes jį perėmė. Ir esam paruošę projektą aplinkos tvarkymo viso Revonos parko, ten krantinės, Kęstučio paminklo, ir jis šiais metais bus sutvarkytas. Aha, reiškia, jisai dabar nefunkcionuoja. Ir ieškom investuotojo viešbučiui, vis tik ieškom, nes ta veikla, viešbučių veikla. O kiek viešbučių yra? Viešbučių praktiškai Prienuose mes neturim viešbučio. Neturite. Taip. Tai mūsų tikrai vienas iš didesnių iššūkių. Tai va, pritraukti. Pritraukti investuotoje viešbučiui, nes jis ir yra... Ir turistus pritraukti taip pat. Išskirtiniai vieto, ant Nemuno kranto. Taip, labai gražiai vietoje. Tokią vietą rasti kitoje pusėje Kęstučiui paminklas, ar taip, ne? Taip, ir aš kaip minėjau, erdvė bus sutvarkyta. Tai, na, tikrai čia, manau, tik laiko klausimas. O kur tie rūmai stovėjo? Už Kęstučio ten kažkur toliau?
Senieji kažkokie tai rūmai buvo. Tai buvo pilis. Pilis, va. Tai pilis stovėjo ten ne, už to viešbučio. Ai, už viešbučio čia ja, nais? Ja. Aš kažkaip įsivaizdavau, kad už Kestučio toj pusėje. Taip, nu jos tik, tik, tikslių ten istorinių duomenų nėra. Aha. Ten kažkaip upė nuplovė ar ne, ar ne apie tą patį tur... Skardį kažkiek tai, kiek paplovė. Nuplovus buvo ne kartą mūsų tiltą, ir susprogdintas buvo, ir, ir, ir ledonešio nuniokotas. Va, tai, o tiltas vadina, vardą turi savo? Taip, jis turi mūsų, mūsų burmistro, mūsų, mūsų irgi kraštiečių vardą. Va. Nieko, atsigerkim ir prisiminsim. Aha, nes Alitoje žinau pirmojo savanorio tilto pavadinimo. Simiotikos pradininko yra, man labai garsi pavardė. Nieko, čia bus žiūrovams, kaip tik pasiguglinti bus nauda. Pasižiūrėti. Šimtus kartų sakau, bet kai... nu, kartais taip prieš kamerą būna ir užšoka, nieko baisaus, bet taip. Tai vienu žodžiu, tikrai labai priminsiu dar žiūrovams, kad labai atsinaujinęs ir gražus jau yra muziejus krašto, ar ne? Ten ir vyksta ir... Šiai vasario mėnesį turėtų jau būti pabaigta ekspozicijos. Pabaiga jau. Tai muziejus tikrai gerokai bus atsinaujinęs. Aha, vasario mėnesį. Vaizdas kitoks ir ekspozicijos ir darbą išgirdau visiškai prieš kalėdas naujieną, kad Vytautas Bubnys, rašytojas, dovanoja savo knygų kolekciją, savo biblioteką muziejui. Tai turėsim ne tik Marcinkevičiaus Justino, bet ir kraštiečio Vytauto Bubnio dar bibliotekų Greimų tiltas. Greimų. Va, Greimų. Štai, aš tai nelabai ir žinojau turbūt. Tik tai, kad, kad kažkoks tai pavadinimas šmėstė. Vienas buvo burmistras, kitas buvo garsus semiotikas, jis Prancūzijoje. Šiaip, kai Lietuvos masteliu, tai vienas iš garsesnių... Algirdas Julius Greimas. Greimas, jo. Taip. Jo, kadangi laida eina į pabaigą, bes, pasinaudodami progą, yra kažką galbūt pareklamuoti. Koks nors, ar tai pasaulio sklandytuvų vėl bus pasai, ar to muziejaus atidarimas, ką norėtumėt pakviesti savo, į savo kraštą, į Prienus, ar į kažkokį Prienų krašto, kažkokį renginį, galbūt anonsą mūsų žiūrovams. Artimiausias renginys tai vasario 16, renginys, ką mes prakalbom apie, apie muziejus. Mūsų, ne. Ne? Vasario 16, tai mūsų dėkingumo nominacijos, kur pagerbėmi ne tik tai, ne, prisimenam, ne, nepriklausomybės dieną, bet ir pagerbėmi iškiliausi mūsų žmonės, o tas nominacijas teikia taipogi mūsų kraštiečiai, dažnai mes juos surandam įvairiuose Lietuvos kampeliuose. Priminsiu mūsų žiūrovams, kad tema buvo Prienų kraštas, o mūsų svečias buvo Prienų rajono savivaldybės meras Alvydas Vaicekauskas. Ačiū, kad atvykote. Ačiū jums. Ir kviečiame apsilankyti Prienų krašte, ar ne? Taip, tikrai kviečiu ir nesigailėsit. Sudė. Sudė.